Nu gerai, tenai vadinami šustriekai, taip, gaidžiai ir paskui aš atkreipiu dėmesį, išeidinėdamas iš valgyklos, kiti ateina, paskutiniai. Sakau, kas čia tokie, sakau, čia jie iš mūsų būrio, sakau, čia jie vėluoja. Ne, jie sako, vaikščia paskutiniai. Sakau, kodėl, nesako, jie pedofilai. Bet iš tų pačių indų nevalgo. Kaip pasakius, iš tų pačių indų, čia tau pateikia maistą įdėtą į indus. Taip, padėklas ir indai. Tai čia dabar jau tokia komiška situacija, aš ir buvo uždavęs tokį klausimą, sakau, kokių jūs čia kastų laikotis, jeigu sakau, jūs valgot iš tų pačių indų. Iš kur tu žinai, sakau, kad to indų neturėjau tas žmogus. Kad jisai išplautas, koks skirtumas, sakau. Kokio šis, sakau, pas jūs kastos, kaip sugalvoju, tai bus. Šiandien tu toks, kitą dieną toks, šiandien tu draugelis, nes tu turi kažką, rytoj tu nebūsi draugelis, tu toks, tu anoks. Čia sakau, nesąmonė.